Ar daroma kažkas, kad dirbtinis intelektas ir toliau vergautų žmogui, o ne atvirkščiai? Tai dauguma tyrimų ir dauguma inžinierinių sprendimų yra skirti tam, kad sukurti kažkokius įrankius, kurie padėtų žmonėm. Vienoje vietoje galbūt vaistų gamyboje arba lygų tam tikrų aptikime, rekomendacijom, kaip gydyti ligonius, bet taip pat tai gali būti pagalbinės priemonės, tarkim, sugeneruojant kažkokias tai skaidrės pristatymą, tai gali būti broko aptikimas gamyboje, gali būti sukčiavimo aptikimas bankininkystėje kažkur tai. Vietų, kur tokius neįdomius darbus gali jisai atlikti, yra daug ir tikrai daroma to daug. Kur pasiteisins, kur daug kur turbūt reiks žmogui dirbti kartu su dirbtiniu intelektu, tai yra dirbtinis intelektas siūlys, žmogus priims galutinį sprendimą.